Labas rytas visiems. Šaltas rytas, bet jau šalčiai po truputį traukiasi, tad padarysiu kaip ir žadėjau pirmą video. Pristatysiu tokį aparatą, atvyko jis pas mane. Štai, štiliukas MS181C. Paprastas čia modeliukas jisai. Didelių darbų su juo nenudirbsi, nes nėra labai galingas, jo galia nuo 1,5 iki 2 kW tik tai. Konstrukcija jo paprasta, panaši, netgi identiška į MS170. Tik tiek, kad šitas modelis truputį galingesnis. Ką jisai turi, tai turi labai patogius berakčius kamštelius, kur lengva užpildyti kūrą, tepalą. Grandinės reguliavimas taipogi eina jau be rakto, tad išėjus į mišką ar kažkur tai jau jums raktų krūvos nebereikia nešiotis. Dar vienas dalykas, kas apie juos geresnio, tai jis turi antivibracinę sistemą. Turi dvikomponentę oro paėmimo sistemą. Juosta jų eina standartas apie 35 cm, aišku, galima dėti ir ilgesnę, bet jau ilgesnę uždėjus taip patys suprantat, kad varikliai bus didesnė apkrova, variklio mazgai greičiau sudils, negaus pilno tepimo, kaip turi gauti ir panašiai. Turi jis mechaninę pompavimo sistemą, o atvyko pas mane jisai tiesiai iš miško, galima sakyti. Sako, pjauviau, nebepjauna. Tai ką, pradžiai kaip aš visą laiką darau, tai žiūrim filtrą. Pasižiūrim filtrą. Nepatogu su viena ranka čia dirbti filmuojant, bet žiūrėkit žmonės. Kaip atrodo filtras. Realiai prieš šviesą žiūrint, na, dar truputį gal oro gauna, bet jau nebegauna. Šiuo metu yra čia medžiaginis filtras, bet šiuo metu yra jiems alternatyva plaunami filtrai. Tai pradžiai ką, pabandysim prasiplauti filtrą, nusimsim, įsivalysim karburatorių ir matysim, ką jisai mums čia duos. Gali būti, kad dar teks pareguliuoti. Kompresiją pasimatuosim ir žiūrėsim, ar čia mums kas nors pavyks su juo, ar nepavyks. Šiaip tai panašu, kad kompresija visai nebloga. Tai greičiausiai bus užsikišę karburatoriaus takai. Aišku, prie to pačio žvakę pasižiūrėsim viską. Kuro filtrus, bako alsuoklius. Ir kitą video įkelsiu, pasižiūrėsim, ar jau mums pavyko kažką su juo pagaminti.